Nu, kas ten, Mikis gavo, Haketas gavo, Šengėlą gavo. Šengėlį. Šengėlą. Šengėlą. Eurolyga švenčia jau play-ino startą. Švęskim ir mes. Ir gal jau užteks man liūdėti dėl to, kaip sekėsi reguliarus sezonas, nes jisai tiesiog baigėsi ir baigėsi mano pralaimėjimu. Net nebesvarbu kokiu rezultatu. Minus 300 tūkstančių taškų. Bet aš turiu šansą atsigrėpti ir prasideda play-inai. Linas krapšto veidą su pergalė. Linai skirtingai negu tu. Hamas, aš tave mielai pasveikinsiu, nes tu manęs praeitą sezoną net nepasveikinai. Iš kur tu žiūrėjau, aš pasveikinau? Tai? Ne. Nu, kaip tai ne. Sakai, val, na. Ko čia tas taip toli? O ką aš žinau? Tave pasveikino praeitą sezoną. Tikrai? Čia meluoja. Nu gerai, gal aš tada blogai prisimenu. Gal ne nuoširdžiai buvo? Ir pinigus pervedžiau viską. Gerai. O... Bet šį sezoną nepervesiu. Ne. Nepervesi? Ai, nepervesk. Aš visą laiką mėgdavau paremti vargstančius, tai aš kažkaip ir tavo atveju sakau, pasiliktų juos. Žalgirį pervesiu už tai. Bet noriu matyti pavedimo kopiją. Gerai. Prisidėk prie Kynono išsaugojimo. Girdėjau, tarp kitko, Pauliaus Motiejūno, reiškia, kaip čia, yra pirmtakas ir yra paveldėtojas, Paulius Jankūnas. Paveldėtojas? Įpėdinis. Pasakė tokią įdomią frazę, kad darom viską, kad išsaugotume Kynaną Evansą. Ir mačiau, kad iš karto po to atsirado labai daug komentarų, žmonės vėl gavo, supranti, tą tikėjimo ir vilties laužą žaryjų ir benzino. Nu ir panašu, kad Žalgiriukas ir toliau draskosi dėl Evanso. Ir man tas Jankūno komentaras tokį net mestelėjo pamąstymą, kad gal tos visos kalbos apie tai, kad jisai jau pasirašė su Olympiakosu, gal vis dėlto yra netiesa. Nu, Jankūnas gal taip nekalbėtų tada, žinai? Nežinau, tos visos situacijos, bet to ką jam sakyti. Iš kitos dalies, tai kol nėra ten, ar tų galutinių parašų sudėta ar kažką, tai aišku jis sakys, kad mes darom viską, fanai nori tą girdėti. Tai tą ir sako, kiek ten yra realu ir kažkas, tai žinai, Evansas dar kaina kelia savo turbūt. Kalbant apie tai, ką nori girdėti fanai, aš noriu perduoti linkėjimus į Ringaudus, į autoservisą šalia Ringaudų. Ten toks vietinis garažiukas yra, nes ten nuvažiavau susitvarkyti. Na, darių valytuvų. Yra tau buvę taip, kad valytuvų aparatas sugestų ir staiga nebejudintų pačių tų šepetukų. Ne, taip nėra dar buvę. Nu, matai, o pas mane vat su, reiškia, Lincoln'u taip nutiko. Ir Dariukas sako, blecha, sako, klausau, aš sako, tai jūsų laida su Kleiza, sako, man taip patinka, sako, aš niekad nežiūriu, bet pasileidžiu paklausyti, sako, jūs ten taip gerai sapaliojat. Sako, Dariukai, ką tu ten klausaisi, žinai, kas ten tau patinka, sako, kai ten košmaras visiškas. Nu, sako, kažkaip skiriasi nuo kitų laidų. O kodėl taip nuvertini mūsų laidą? Kodėl, pavyzdžiui, nuvertini mane tai? Nu, blemba, nu, o tavo jau ten sėdi, ta... o jau tavo sapalė, nes kitam podcast'e tai yra pizdėts, ne, nu, ten, ne? Jau ten tai jau. Ten aukšto lygio laida. aukščiausias žurnalistinis darbas. Ten analitika. Ten analitika. Ten yra įžvalgos. Supranti, o sakau, čia skaičiukus prognozuojam visą kitką, bet sako, yra vat štai jam nuotaika. Tai vat galinai, gali net irgi perdo Dariu linkėjimus, jam bus labai smagu išgirsti. Dariu, aš irgi tau atvešiu kažką. Tai jau mokėjai ar ne? Tram. 2.5. Sorry, 2.5. Prašė 2, bet užmečiau pitaką. Tai kas buvo ta, kodėl neveikė ta? Pasirodo, yra toks aparatas valytuvė, kurisai apsineša nuo vandens ir susirakina tas šūdas, kuris turi sukinėti tuos tas pačias, reiškia, nu, valytuvus, kaip vadinas, tas šepečius, blecha. Ir jisai taip susinešė, kad jis nebejuda reikalą, žinai. Tai Darius pasiėmė tokią... Viskas šepečiai. Jo, pasiėmė tokį aparatą, reiškia, ugnies, kaip vokiečių, koksai supranti, karys, nuvarė su ugnim tą visą reikalą, ištraukė tas šūdus, prašvarino tas visas angas, įkišo atgal tą šūda ir dabar man valo vėl... Nu, žodžiu, dariau baisiniai tau ačiū. Už 2.5 eurų, pizdė.
Apie ką mes susirinkom pasikalbėti? Apie tai, kad per LKL finalą, vis dėlto aš sėdėsiu su džemperiu, aš myliu Kleizą, ir sėdėsiu su kažkuo, bilietus perka du, sakė mums kolegos, tai aš taip mielai tikiuosi, kad gal ir tu užsuksi. Gal su meru sėdėsi kartu. Ir va čia norėčiau pasidžiaugti mūsų mielais kauniečiais. Kauno meras vakar nesilankė Žalgirio arenui, bet Vilniaus ryto ir Kauno Žalgirio fanai bene pirmą kartą susivienijo ir skandavo tą pačią skanduotę. Ne tik tai Putin huilo, bet ir apie krabą. Tai pagarba Žalgirio fanam, kurie turėjo savyje noro prisijungti ir prie ryto fanų ir atvirkščiai, tas dažnai nebūna. Ir manau, kad visai neblogas buvo gimtadienio pasveikinimas. Kaip pačiam? Pačiam kas? Tas kreipinys į miesto merą. Ne, ne, aš negirdėjau, ne. Praleidau tą. Jūsų meras čiulpė rusui, hei, hei, jeigu taip primenant tą nuotaiką, kuri buvo Kauno Žalgirio arenai vakarą. Tu kažkaip nepolitikuoji, ne? Ar aš ko? Tai ką čia pripolitikuosi, kas čia, tai aišku negerai, tai čia senai aišku. Bet tai kas, niekas nieko dėl to nedaro, tai kam skirtumas. Stumia toliau visi ir viskas. Jo. Taigi verslas. Negalima verslas. Kaip pačios rungtynės? Aš taip labai intensyviai nežiūrėjau. Rezultatą neblogai spėjau. Sakiau, bus 9275, buvo 9278. Čia visiems tiems, kur sako, kad aš nieko nepataikau. Ne, tu šiaip viską pataikai. Kas, kad už, kai tik ateinam pinigų metą. Viską pataikai, aš nieko nepataikau. O mes lažiname čia iš babkių kažką, ne? Ne, tiesiog... ne, man atrodo, ne. Pili. Gaila. Ne, man atrodo, lažinam. Jo, nu aš paskui atsisuksiu įrašus. Lažinomis? Aš nežinau, aš jau čia turbūt keli šimtus eurų išlošęs. Ką, nežinai, tu ten susirašęs viską, nejokauk, nežinau. Lemba, jeigu tik tai žmonės žinotų, kaip man nusispjauti pinigai. Aš žinok, viską darau iš meilės ir vardan jausmų. Ne vienas kaunietis taip nedaro. Labas vakaras, Karolis Tiškevičius, Kaunas. Pačios rungtynės. Netrodė tau, kad Žalgiris prieš rytą buvo labiau užsivedęs už, negu prieš Realą? Man buvo toks jausmas. Aš mačiau prieš Realą gyvai, prieš rytą per televizorių. Ir man buvo pojūtis, kad prieš Realą Žalgiris žaidė atsipūtęs kaip koks Realas. O prieš rytą draskėsi jį bitvai matyti kaip senais gerais laikais. Tai, nu šiaip tos varžybos prieš Realą buvo tragiškas. Iš viso krepšinio pusės, nu, tai 62-64 baigt varžybas, tai jau čia. Šiais laikais prieš tokią komandą kaip Realui, tai nei tiem, tai niekas nesigavo, prieš rytą jau buvo nusiteikę. Viskas, Eurolyga baigėsi, tas visas baigėsi. Tai jie kažkaip norėjo parodyti, kad kas čia šeimininkai, tai taip ir atrodė. Bet šiaip varžybos, ant kiek rytas užstrigo antroji pusėj, nieko negalėjo, aišku, nu, Žalgirio gynyba. Nieko negalėjo pataikyti, niekas nesigavo, tai vis tiek dar rytas ten pakankamai gerai kabinosi, iki to, kol neperlaužė varžybą. Tai ten galėjo rytą ir rytą pusę. Bet šiaip ir ryto aš truputį nesuprantu, ar čia koncentracijos reikalas, žinai, ar toksai, savim netikėjimo jau reikalas. Vis tik matyti Brady Maneką metantį tiek laisvą, aš mačiau, kad ir Žibėnas spaudos konferencijoje paklaustas, ar čia buvo rizikos, ar čia tiesiog kažkoks nesusikalbėjimas, nelabai suprato savo komandos. Kad Lekavičius sužaidžia LKL, čia įprastas reikalas, jis tiesiog LKL fiksuoja tokius skaičius, čia ir Evansas žaidžia mažiau vakar tik 17 minučių. Bet ryto tokios koncentracijos klaidos, gynybos klaidos, leist Menikui mėtyt tokius metimus, atrodė kažkaip labai keistai. Nu, plus dar Manikas po Madrido varžybų, kur pagaliau vos netapo herojum, kai nieko nereiškia. Tai turėjo to pasitikėjimo nemažai savim, bet rytas daug klaidų pridarė, bet čia tokios vienos iš tų varžybų, kur prieš tai, kur rytas pirmas kapojasi, antras jau laimėjo, buvo taip pralaimėt varžybų, aš nežinau, ar esu kada matęs, nu, pamatėm tas, o dabar tai neturėjo šansų, jo po to kažkaip irgi jo, pasiruošė tą antroje vietoj būt. Jo. Nu, kalbant apie mūsų praeitą savaitę Eurolygui, turbūt jau net nebeverta labai žvalgytis, ką mes ten pataikėm ir kiek pataikėm. Ten jau tos analizės jau seniai pamirštas reikalas reguliarkė baigėsi, o play-inas bus labai įdomu ir turbūt, kad tai geriausia, ką per N metų kokį pokytį Eurolyga padarė, nes dabar, kai pagalvoji, tai mes matysim ne play-offų režimą, kur tu viską sprendi iš... gal net 5 rungtynių, žaidžiant iki 3 pergalių, o čia viską lemia
vienos rungtynės. Realiai tai čia yra toks mažasis finalo ketvirtas. Tai pirmoji poroj susitinka Makabis su Baskonija, 7 ir 8 komandos. Šitos poros nugalėtojas patenka į atkrintamąsias ir žaidžia su Panathinaikos, 2-7 komandos. Šitos poros pralaimėtojas Makabi Baskonija turės dar vieną šansą žais namuose su Efeso ir Virtuso poros laimėtoju. Tai va čia mes ir paprognozuosim. Prasideda mūsų naujas etapas su Linu. Nuo play-ino iki pat finalo ketverto mes kalamės dėl naujo prizo, bet pagalvojom, kaip jau minėjau, kad pinigai bus? Mums nusispjaut. Reikės tam finalo ketvirtą sėdėti pirmoje eilėje su Maike. Lema, manau, kad labai įdomu būtų ypatingai Berlyno gyventojams. Ką aš myliu, nu ką, tu myli gal dar jo. Bet sakė pasirūpins. Jo? Nu jo. Nu jeigu tik tai įmanoma, vyrukai. Dviesą skrisim. Lema, ir suprantai, kas yra. Aš taip norėjau tą finalo ketvirtą, mes ten su kolegom turėsim dar savo ir tokią zoną. Tavai matė vestuvę su Mikaičiu vedu. Ir sakai, tau babkės nerūpi. Nu, pasirašiau seniai. Dirbti reikia. Man tai nerūpi, bet čia ima labai mėgsta pavalgyti. Man babkės nerūpi, blėt, vestuvės. Blėma, žinok, daug vestuvės šiais metais. Ai, vieni vestuvininkai prašė, sako, gal tu galėtum atvažiuoti pasveikinti jos, aš kur, blėma, Kutrienuose bus šventė. Jo, būtinai. Tai va, tai aš jums perduosiu. Ir prizą aš noriu, kad žmonės patys išrinktų, mes taip pasitarėm su kolegom, bus visai gal ir neblogas variantas, tik pabūkit truputį išmanesni, nekiškit tų pinigų, nekiškit jokių ten šiknų laižimų. Čia niekas nekišo tokių. ar ten depiliaciją gal dar kiškit. Man tai problemos nesudarytų, o vat kleiza, jeigu sudalyvautų, būtų jau visai įdomu šitam reikale. Bet tu iškrypęs toks... Važinu, gara, kad nusūstų. Na, ir... Aš įdėjų mėtau žiūrovų. Vastai mintis šokinėjo nuo šiknos laižymai kaip depiliacijos. Nu, turiu galvoj, žinai, kad tu duodi lietuvių sugalvotai, jisai gali tau pakišti keulę tokią, kad mažai nepasirodys. At, pavyzdžiui, mes kažkada turėjomgi labai neblogą idėją, man atrodo. Ir jinai buvo kaip tik iš žiūrovų komentarų atėjus. Tas pats džemperis su aš myliu kažkuo ir va, tas prizas jau praloštas. Tai at, kažką panašaus sugalvokit. Tik turėkit omeny, kad į finalo ketvirtą važiuoti aš negaliu, tai kažką vat be to reikės padaryti. Ir šiek tiek keičias taškų skaičiavimas tvarka, dabar mes spėliosim rungtynių rezultatus, bet dar pridėsim ir rungtynių MVP, tai yra nugalėtojų komandos geriausias žaidėjas. Irgi jį rinksim ir už tai duosim papildomai 20 taškų, kuris pataikom, arba abu nepataikom, arba abu pataikom tą patį. Tai gal tada ir pradedam? Rytoj prasideda play-inas. 7-8 komandos Tel Avivo Maccabi Belgrade priima Vitorijos Baskonija. Ir šiaip čia bus labai įdomu, šitos komandos šį sezoną žaidė 2 kartus. Belgrade laimėjo Maccabis, Vitorijoje laimėjo Baskonija. Belgrade 8 taškais Maccabis, Vitorijoje 10 taškų Baskonija. Maccabis namuose labai retai pralaimė, pažiūrėjau paskutinį kartą Maccabi ten, teoriškai namuose, nu realiai tai yra, sakykime, taip tokia labiau svečių teritorija, bet jiems jį pasirodo mėla, paskutinį kartą Maccabis ten pralaimėjo gruodžio 21 dieną, dar pirmam Eurolygos rate, Cervena Zvezda nugalėjo ten Maccabi, nu Zvezdai ten dar labiau namai negu Maccabi. Bet kita vertus, Baskonė neturi labai didelio skirtumo, kur žaisti. Išvykoj jie žaidžia vienodai gerai kaip namuose. Beveik. 8 pralaimėjimai, 8 pergalės, 9 pralaimėjimai Baskonė. Tai vat gal ir pradedam. Kas keliauja tiesiai į play-offus, Maccabis ar Baskonė, o kas prasileidžia ir turi žaisti dėl play-offų su arba Efesu, arba Virtusu. Ką prognozuoji? Maccabį aš pergalę prognozuoju 90-82. Nebent Maccabi bus biški išsimiečius komandoje, ten po viso savaitgalio, kas vyko Izraelį. Nes man atrodo, jie grįžta į Izraelį, ne, kažkaip jie būna. Ne visada, nes kur, iš kur ten Baldvinas skrido, kas ten buvo. Jie treniruojasi
ir žaidžia, man atrodo, vietinės rungtynės tenai. Jeigu aš neklystu, jeigu aš nepainioju. Bet kad jie ten kažką žaidė. Na, no, nes kažką čia skrido, matau, ne, ten reikalai, bet šiaip čia labai svarbios varžybos yra, nes niekas iš tų komandų, nu, turės dar aišku antrą šansą tą, bet niekas nenori likti aštuntas ir gauti realą. Tai manau, kiekvieną galvoja ir Makabis, kad su Panathinaikosu yra daugiau šansų. Galima laimėti tą seriją. Tai čia bus svarbios varžybos, bet Makabis stipri komanda. Manau, plus namie gerai žaidžia, geri gynėjai, lipa ant lentos, turi didelių, turi tų, tai matau čia Baskonės pralaimėjimą. Šiaip labai sunku prognozuoti šitas rungtynės, ką? Toks jausmas, kad, nu, tarsi ir Makabis favoritas, ir mačiau, kad ir bukmekerio procentai geresni yra Makabi, bet bet tuo pat metu tu galvoji, kad plemba, jeigu taip dėtam popierius, lygios komandos iš esmės. Jų vietos irgi turnyro lenteliai, tai tarsi rodo 7 ir 8, ne? Aš manau, Makabis geresnė komanda yra. Nu, žiūrėkite. Iš 10 rungtynių sakyčiau 6 Makabis, 4 Baskonija, jeigu taip dėt. Taip spėčiu. Jo, toks bet, pajėgumo skirtumas maždaug. Bet vis tiek reik pripažinti, su ko jie šį sezoną susidūrė. Nu, gal jie nebūtų ne 7, gal būtų buvę aukščiau, jie visada būtų žaidę pas namuose ir ten, žinai, gyvenimas kitaip būtų ir viskas neišmėtyta. Tai irgi komanda taip, nu, su tokiam aplinkybėm ir dar 7 liko ir viską, nu, turi, galingų žaidėjų turi. Šiaip, jeigu Eurolygoje būtų koks nors apdovanojimas komandai, kuriai daugiausiai pagarbos turi atiduot, tai Makabis su Efesu konkuruotų. Jei ta būtų, tai Žalgiris. Jo, tada taip. Ne, nu, ne, matai, gal tas Žalgiris kitoj lygui. Ten jau... Aš iškart Žalgirį tą apdovanojimą atiduočiau. Bet šiaip realiai, Efesui turbūt dėl to, kad tai yra komanda, kuri eilinį kartą padaro tą patį, iš jau negyvos stadijos prisikelia ir išeina į play-in kol kas, bet gal ir į play-offus. O Makabis tokios būklės, žaisdama be namų, iš esmės, toks Eurolygos bomžas, gerąją prasme šiuo atveju, nes ne iš gero gyvenimo, ne? Ir ne dėl savo pačių pasirinkimo. Bet kuriuo atveju Makabis sugeba užimti 7 vietą tokioje situacijoje, neturėdama jokio namų pranašumo, bet patys jį susigalvodami. Realiai ten jie kažkodėl buvo viena geriausių komandų, lyginant su kitom, kas namuose žaidžia ir tiek pergalių neturi, žinai. Kosmosas šiaip yra, kaip Makabis atrodė. Jo, sku, nu, sudėtinga, tai vis daug žaidėjai, karas, ten viską dabar, kas šį savaitgalį įvyko, vis tiek labai įtempta situacija buvo. Jo, ir dar pažiūrėjau, Makabio finišas reguliarkiai yra 7 pergalės iš 8 paskutinių rungtynių. Tai rodo, kad komanda atėjo į pleiną šiaip įspūdingos formos. Baskonija kita vertus tokio rezultato neturi, bet laimėjo 2 paskutinės išvykas prieš Madrido Realą ir prieš Bolonijos Virtus. Abi šitos komandos pralaimėti nenorėjo, nesvarbu, kad Realas neformai, bet jau jos užkniso būt tampomais antram Eurolygos rate. Jie norėjo laimėti. Virtusui tos pergalės žiauriai reikėjo. Bolonijoje rungtynės vyko, karštoj Bolonijoje. Baskonija rodo, kad gali laimėti svarbias rungtynės išvykose. Tai... Kiek tu sakėjai Makabio pergalė? 8, 90-82. Aš irgi manau, kad čia bus rezultatyvios rungtynės. Sakau, kad laimės Makabi, bet sunkiau. 92-88. Nu, tų rungtynių MVP gal pačiam gale mes ten paskelbsim, bus atskira kategorija, kokius MVP matom. Gerai, kitos rungtynės, 9 vieta, Anadolu Efes iš Stambulo ir rungtynės Stambulė prieš Bolonijos Virtus. Tai gal vėl tu pradėk tada? Ai, vėl man? Nu, aš galėsiu tai, pakeisti, matai. Tada. Aš tai Efesą turiu, aišku, Virtuso niekada neimčiau, bet Efesas labai geros bangos ateina, Virtusas visiškai priešingai, tai Efesas dar namie žaidžia. Sakau, nu, įspūdingai, Efesas užbaigė sezoną. Turi tu savo žaidėjų playmakerių, o Bolonija, pažiūrėsim, jie visai kitaip užbaigė visais pralaimėjimais, kiek jie čia pralaimėjo iš paskutinio. Visais gal kokią vieną pergalį ir laimėjo, bet tai manau, kad čia ir Bolonija pabaigs savo sezoną. Aš absoliučiai tą patį galvoju, koks rezultatas tavo? 88-80. Geras. 88-80 pas mane lygitas pasirašyta. Ką tik rašėm ir greičiausiai nežiūrėjai, ką aš parašiau. Tai... Čia yra žiauru.
Pažiūrėjau, žinai, kiek Virtutas pralaimėjo paskutinių rungtynių reguliarkiai? 7. 7 paskutinės pralaimėtos Virtuso rungtynės. Efesas realiai turi būti Kauno Žalgiriui dėkingas už patekimą į pleiną. Ir štai dėl ko mes Žalgiriui teikiam tą metų pagarbos apdovanojimą. Dėl to, kad jie gerbė Efesą, nukalė jį, sutraiškė, sumalė Kaune, nukirto Džianui galvą buvusiam Efeso treneriui ir Tomislavas Mijatovičius laimėjo iš 10 paskutinių rungtynių 8 ir taip išvedė Efesą į pleiną. Tai Efesas finišavo kartu su Makabiu kaip 2 tokios top karščiausios Eurolygos komandos, o Virtusą, dabar jau gal tu man net paaiškink, kaip gali būti, kad komanda, kuri laimi pirmam Eurolygos rate 12 rungtynių iš 17, antram, kitaip sakant, 12-5, antram turi 5-12. Suprantu, Šengelija ten traumavosi. Problemų turėjo Haketas, Miki ten irgi kažkokiu tai liktai bėdų buvo, amžius irgi nemažas, kad čia aš gal net priežastis dabar jau vardinu, žinai, Belinelį žmogus metuose, Šengelėje žmogus metuose, Haketas metuose, nu ten pensininkų klubas yra. Bet šiaip iš principo, nuo 12-5 iki 5-12. Bankis tokiu būdu, realiai manau, kad prarado metų trenerio apdovanojimą, nes jeigu jis būtų bent neblogam lygiai finišavęs, Luka Bankiš, manau, būtų metų treneris. Kaip kokias buvo prognozės, atsimenu, Miklovas sakė, prieš paskutiniai bus. Tai va, aš tą dabar norėjau sakyti, žiūrėk, jie ar taip viršėjo lūkesčius, nes nemanau, kas daug žmonių jas turėjo 10 vietoje visų pirma. Tai no. Pradėjo jie karštai, po to krito labai stipriai, tai gerai, kad ta gera pradžia pas jos buvo, nes būtų dar turbūt tų porą varžybų likę, ar ką būtų iškritę iš viso iš play-off. 100%. Su tokiu žaidimu, ką jie demonstravo, tai, nu, tai daug kas susidėjo, realybė, traumų dasidėjo ir biški tik tas viena, kad iššoka aukščiau savo bambus pačioj pradžioj. Aš tai žinok, dar vieną dedu. Amžių. Akcentavau jį ką tik. Aš manau, kad neteigiu, nes Madrido Realas, būdamas viena seniausio komandų pernai Eurolygą laimėjo, kada reikėjo, paėmė ir Sulošį ir dar tą patį metimą pataikė senis Julas, su kuriuo nukalė auksą Realui. Bet realiai, nu, gal tas amžius daro savo antram rate, nes kažkaip ir Realas antram rate pradėjo straglinti, net tada, kai bandydavo žaisti, vis tiek nesigaudavo. Apie Virtusą irgi nekalbu. Juk traumas irgi gali sakyti, kad traumos nesiseka, bet tai irgi metų dalis, nes traumas gauna seni žaidėjai, kaip Realio, taip ir čia, žinai. Nu, tie seni, tai mano ir tavo metų, bet krepšinį tai nėra mažai. Ne, jaunesnė biški, bet seniausias žaidėjas kaip ir įžaidė viską. Ne. Manau, seniausias Belinelis pas jas yra. Jo. Nu, kas ten, Mikis gavo, Haketas gavo, Šengeilą gavo. Šengelį. Šengeilą. Šengeilą. Tu žinai, kaip Juozas Statkevičius. Kodėl Šengelį? Kartą pasakė šitą Šengelį, sakau, kartą Statkevičius pasakė Orevurar. Ir paskui iš to Orevurar jis padarė marketinginį bairį numeris 1, gamina džemperius, eina Orevurar. Ir garantija, tu turi vieną nusipirkęs. Kvepalus turiu. Statkevičius. Kas? Ne, žinau, kaklą pradėjo skaudėti. Nu. Ja? Ne, taip padarė, nu va, ir tokį perka. Nu. Tai va, tai tu galėtum, žinok, iš tikrųjų išleisti džempakus krepšinė. Gerai paėdžiu. Aš manau, arba aš išleisiu tau 10%. Darom su basketiniusiu. Aš manau, Lietuva ir šūdą gali pardavinėti realiai. Tai mes kaip tik to užsiminėjom jau daug metų. Pažiūrėjusiu tos visus elektroninės parduotuvės, kai jie čia stumia, tai realiai gali. Padarytume žiek. Bet liam, reikia prisiminti, dabar jau pamiršau tavo ten tų pavardžių dešimtuką, bet buvo, man patiklo, Lavro Pitola. Skvernis ir Šengeilą. Aš vien už to paleisčiau džempukus, tik tai, kad nenukosė, gerai, šitos idėjos. Manau, kad mes čia įvarytume, blecha, po kokie 30 džemperių per savaitę. Tau pinigai nerūpė, tai ko tu čia apsikrovęs? Viskas vardan įmonės. Ko tu čia apsikrovęs? Jo. Vestuvis, džemperiai, atsipalaiduok. Nieko nedaro dėl lavkių. Išskirus pusę veiklos. Tai sakai Efesas. O tu šiaip vestuvės patinka vest? Kaip kada? Kokia 10% balių būna tikrai labai smagus. Nu, bet ar tu ten tūsini? 90. Nu, matai, jeigu Hebra tūsina, jeigu linksma Hebra iš tikrųjų, tai fainai. Tai gerai, bet tu vedi nuo ko, tu atžiuoji nuo kiek į kiek.
Vis tiek turi susitatęs nesėdėti visą naktį. Nu, aišku, netyčia neprasibraukia. Jeigu neištikia gyvenimas. Neprasibraukia. Nepaslysti, kaip jeigu nepaslysti. Žinai, kaip yra, jeigu susirenka žmonės, kur tūsina, tai tu pats mėgaujas procesu. Bet jeigu jie sėdi ir laukia, kol tu juos padarysi laimingais. O tokių kažkaip yra, sakau, 9 iš 10. Nu, gerai, gal čia pagražinu. 7 iš 10, bet tikrai daugiau. Tai tada yra sunku. Aišku, kad tu tenai atvarai ir niekas nelabai supranta, kad ten tau taip lyg tarp kitko. Ne, nu, bet ta prasme, žiūrėk, kaip čia pasakyti gražiai. Kaip čia? Nu, tau sunkiai sekas, bet pabandyk. Nu, aš noriu, nu, ten jau žmonės turėtų būti nusiteikę tūsinti, jie kviečia Mikaitį ir Tiškevičių pravesti jų vestuvės. Matai, dažniausiai jaunieji, ar ten ar jubiliatai, ar įmonės ten tie, kurie kviečia, no. Tai jie dažniausiai yra fanai, bet tu niekada negali pasakyti, kas pas tave ten sėdi. Nu, duosiu to pavyzdį. Atvažiuoji į balių, kur yra 7-5 procentai giminės. Iš tų 7-5 procentų pusė dar ir susipykė, žinai. Ten, tarkim, vienos pusės tėvai nekenčia kitos pusės tėvų, arba ten kokia dėdė su tėtom konfliktuoja. Jau jie vyresni, tai jau nebėra gerai, nes dažniausiai jau tu nebesusikalbi, nu, dėl amžiaus skirtumo, žinai, jų bairiai vienokie tavo kitokie, jie gal Šilanskas būtų labiau tau, gal visai kitokia opera galioja. Ir dar jie, pavyzdžiui, būna kokio įtampoje, šiaip tarpusavį, žinai. Tai tu jau atvažiuoji į pseudo konfliktinę situaciją, jau jie sėdi maždaug, nu, let, padaryk čia mane dabar laiminga, žinai. Tada tu pats biškiu užsiblokuoji, tu nacho galvoji, žinai. Ir toksai yra apsimetinėja abi pusės, žinai. Jie, kad švenčia, aš kad dirbu, žinai. Tai va čia yra tai, dėl ko šitas biznis nėra labai fainas ir už kodėl jame yra visai nemažai pinigų mokama, nes tikrai tai yra sunku. Bet vat, kai būna hebra tusovna, nu tai dzėt. Ta prasme, tu kaifuoji, žinai, tu skrendi ir jiem gerai, ir tau gerai. Atsakant į klausimą, nuo kokio 5 iki 12 varau? Nuo 5 iki 12, ne? Mhm. Tai nemažai. Ne? Jo. Čia mes palauk apie pleiną dar šnekėjome Eurolygos, pan atrodo, žinai. Ne, bet aš netai kam į tas vestuvės važiuot užsiparinus, aš nesuprantu. Bet tu taip, žinok, kažkaip gaunasi. Žmonės varžosi kiti, žinai, iš senų laikų atsimena, kad reikėdavo visą laiką verkti ten rimtai elgtis, nedaryt gėdos, žinai, tas lietuviškas dar yra. Nedaryk man gėdos, ne tik tai prisigersi, nu, aš tai, žinai. Ir va tokie visokie, jie įspraudžia ypatingai dėdai, vyrai būna, žinai, namo, kad tik čia neprisišikčiau, žinai, kažko. Tai va. Grįžtam, Linai, nes turiu varyt vaikus dar iš darželio pasim. Efesas prieš Baskoniją. Čia mūsų abiejų prognozuojamas paskutinis mačas pleine, nes Baskonija, sakom, pralaimės, Efesas laimės. Ir šitos rungtynės vyktų Vitorijoje. Tai daug ką keičia. Kita vertus, paskutinis mačas Vitorijoje vyko tarp Baskonijos ir Efeso reguliarkiai prieš beveik 3 savaitės. Ir tą grajų išvykoj 21 taškų laimėjo Efesas. Tai va dabar ir dalykas. Tai bus tai, ko Eurolygos istorijoje dar nėra buvę. Vienas mačas, tarsi finalas, nugalėtojas keliauja į play-offus ir užsitikrina seriją su Realu. Kitas baigė sezoną, nepaisant to, kaip gerai atrodė dabar reguliarkės finišė. Aš prognozuoju čia ir manau, kad čia mūsų skirsis. Aš ilgai mašiau, mes abu čia krepštėm galvas. Aš prognozuoju Baskonijos pergalę. Šitose vienintelėse rungtynėse paskutinis mačas, aš manau, kiek prognozuoja? 89, 85 laimi Baskonija ir jeigu tu parašiai tą patį. Aš parašiau 89, 83 Baskonija. A, ką mes nesupanašėjom per tiek metų. Tai? Jo, šiaip atrodo, kad tokiose rungtynėse karių klausimas, karingų žaidėjų klausimas gali būti svarbus. Ir aš kai matau tokį Monekę, kuris atrodo mirt pagatavas aikšteliai, ten su pusė kojas net kaip bėgioja, ne? Nu, plemba atrodo, kad tokias rungtynės Baskonė turėtų pasimti. Va tokias. Savo žiūrovo akivaizdui. Aš irgi paėmiau, nes namuose žaidžiu ir kažkaip Efesas, kad dvi šeilės laimės per tiek. Tai mano Baskonė pralaimėjus grįžus namo, sutvarkys reikalus. Tadas įmes, kuris 4 taškus, 5 kamuolius paims. Tai va čia aš galvoju, gal dar suveikia tas, žinai, noras, kad laimėtų underdogai, nes vis tiek turbūt šitoje kovoje aš taip spėju, gal aš neteisus. Tai aš manyčiau, kad Baskonija bus underdogas įvertinant Efeso formą.
Ane? Nu, ir biudžetus ir viską turbūt. Žinai, daug kas sakėm, kad jie finalo ketvirtą komandą. Efesas? Nu, tai prieš sezoną, žinai, daug kas tikėjosi, daug iš Dario Thompsono. Ir atrodė, kad jis čia judės. Bet norisi, kad tas, aš galvoju, kad ketvirtfinalis Baskonija Realas galėtų būti daug įdomesnis, negu galėtų atrodyti, tarkim, reguliariojo sezono ten pirmo rato metu. Baskonija šiaip jie neturi labai didelių kompleksų žaidžiant su Ispanijos komandom. Ta rodo ir paskutinis jų mačas su to pačiu Madrido Realu išvykui, kad jie gali nugalėti. Tai va, to gal ir palinkėkim. O dabar gal pereinam tada prie MVP. Tai mes prognozuojam, kad Maccabi Baskonija laimi Maccabis ir kas yra rungtynių MVP. Lengviausia, aišku, būtų pasimti Veidą Baldviną. Bet jeigu nori pasimti 20 taškų, turi elgtis nestandartiškai. Aišku, jeigu nori sužaisti taip, kaip aš sužaidžiau šį sezoną su tavim, gal reikėtų elgtis standartiškai. Bet proto aš neįgavau per tą reguliarų sezoną. Mano MVP yra Josh'as Nibo. Nibo, aš tai Baldviną pasiėmiu. Saugus variantas. Efesas prieš Virtusą. Čia aš pasiėmiau MVP Shane Larkin. Aš irgi Larkiną pasiėmiau. Čia bandžiau kažką išmastyti, bet Klaiburno aš kažkaip apskritai sunkiai tikiu. Šį sezoną kitų variantų, jeigu jau imam Efeso pergalę, ten nelabai yra. Tivoro Plais. Plais ir Oturu. Gerai, ir trečias mačas, kurį prognozavom, paskutinis pleino mačas, kuris bus žaidžiamas penktadienį, tai yra Baskonija prieš Efesą. Abu prognozuojam Baskonijos pergalę ir patekimą į play-offus. Ir aišku, abiejų MVP yra Čima Monekė. Pataikiau? Pataikė. Tai ačiū Dievui, blemba, kad aš neėmiau to Baldvino su Maccabi, nes būtų visai neįdomu. Tai va čia ir pasižiūrėsim. Ir jūs, iš tikrųjų, prognozuokit, kadangi Žalgiris yra iškritęs, tai gal padarom taip. Gal duodam žmonėm prognozuot, kas patenka į play-offus, kurios dvi komandos. O tai bus įdomiausia, ne? Nes variantų čia yra nemažai. Realiai visaip gali sumodeliuoti. Tai parašykit komentaruose dvi komandas, kurios pateks į Eurolygos play-offus kaip 7 ir 8. Ir aišku, bus ne vienas teisingas atsakymas, čia ne rezultatas spėt. Tai tada jau mes burtų keliu iš tų visų teisingų atsakymų išrinksim vieną, kuriam padovanosim. Gal net blemba dar kokį, nors gal rimtesnį prizą net įsteigsim čia, ne? Vat pasitarsim su Hebra, nes ten jau jie už kadro sėdi, pinigų negaili. Ir nuspręsim, kas šiandien ne, laimė. Aš pastebėjau ten iš tos, niekas pinigų negaili šiuo metu. Jau metą. Metą žiauris. Ten jau stabdžių nebelikė. Ne, nelikė stabdžių, girdė. Teisingai. Taip. Ir aišku, nepamirškit pasiekti mūsų Instagrame, Kleiza prieš Tiškevičių, ten dar paduosim papildomą turinio per play-offus, gal net susitiksim kokias nors rungtynės pasižiūrėti kur nors mieste, ne? Ir aišku, dar pabandykit pasubscribinti šitą kanalą, kas dar to nesat padarė. O šiaip tai, kaip be būtų keista, aš jau maniau, kad mes retinsim šitas laidas po reguliaraus sezono, bet nieko panašaus, mes susitiksim ir kitą savaitę. Tada jau kalbėsim apie Eurolygos play-offus, bus 4 poros, bus labai daug rungtynių, serijos iki 3 pergalių. Apžvelgsim visas 8 komandas, nu ir jau tada iki pat finalo 4. Taip kad nepamirškit nuspręsti, koks yra šitų atkrintamųjų ir įkrintamųjų mūsų su Linu spėlionių prizas. Rašykite komentaruose lygiai taip pat čia YouTube. Iš ko mes lošiam ir daugiausiai laikų surinkęs komentaras bus dar įvertintas specialios komisijos. Jeigu jisai praeis tam tikrus normatyvus, tada mes jį priimam ir dėl jo žaidžiam. Gal ir viskas? Ar tau gera? Pažiūrėkėm 2 minutės mes prapezėjom. Na tai, ką reiškia talentingi žmonės. Kas? Ne, tu tai talentingas, aš tai ne. Visa geriausia.